Labas vakaras, gerbiami televizijos žiūrovai. Trečiadienio vakaras ir vėl su jumis laida Pozicija, bei jos vedėjas Antanas Sakavickas. Šiandien laidos tema – valdžia be valdžios. Studijoje vieši Andrius Jučas, konservatorių frakcijos seniūnas. Labą vakarą. Bei Jurgis Krasnickas, socialdemokratų frakcijos seniūnas. Labas vakaras. Taip pat nuotoliniu būdu bendrausime su Česlovu Daugėla, vieningojo Alitaus frakcijos pirmininku, bei Tomu Pačėsu už Alitų frakcijos seniūnų. Taip pat į studiją buvo kviečiami Vytautas Jastremskas, Alitaus piliečių frakcijos seniūnas, bei Skaistė Ulčickaitė, Žaliųjų frakcijos atstovė, vadovė, bet abu jie į studiją neatvyko. Taigi, valdžia be valdžios. Telefonu susisiekėme su Česlovu Daugėla bei Tomu Pačėsu, taigi pažiūrėkite tai, ką jie kalbėjo. Situacija, norint pakalbėti, aišku, reiktų kalbėti dar apie mero darbus ar žmogaus užimančio mero postą, apie iliuzinius, realius darbus. Ir manau, kad, aišku, kaip ir darbus apibriežti būtų dabar sunku gal ir šioks toks ne momentas susidarius tokiai politiniai situacijai, nes politinė situacija yra gan sudėtinga ir manau, kad reikalaujanti pastangų jau daugelio politinių jėgų, kad ją stabilizuoti, nes matom, kas vyksta ir atstatydinimai ir atstatydinimai pagrįsti tuo, kad buvo bandyta, nepabijosiu to žodžio, bandymas buvo pavogti didelę sumą iš biudžeto. Tai aišku, kas stovi už to, tai manau, kad neužilgo bus įvardinta, nes Jonys yra tik tai maža detalė tame visame ir nemanau, kad to viskas baigsis čia, kad nais į užmaršti šitie dalykai. Manau, kad vyksta negeri procesai miesto valdyme, todėl sveikinu, aišku, visus, kad negimantys žmonės yra nuimti iš postų ir gal tikėsimės ateis žmonės sugebantys administruoti, vykdyti veiklą. Tai to trūksta akivaizdžiai, apar to, kad trūksta paprasčiausiai politinio susiklausymo, įsiklausymo. Ir tai privedė prie to, kad miestas neturi vicemero, neturi administracijos direktoriaus, pavaduotojų neturi ir yra visiškai, manau, dar negalutinai, bet didžiai prasme paralyžuota veikla. Aišku, tai tenkina tik vieną žmogų, manau, šiai dienai užimantį mero postą šitą situaciją, kitų absoliučiai netenkina, todėl visos politinės jėgos bendrauja, bando rasti kažkokį konsensus ištarimą, kur buvo bandyta ir tikėta mero, manau, kad yra daug nusivylimo, daug netitikimo ir daug paprasčiausiai ir lūkesčių ir pažadų ir, kiek žinau, dabar yra kita, susiformavo kita šis iš kelių frakcijų ir bando, žmonės bando atėję dirbti į tarybą, bando įprasminti savo veiklą taryboje ir bando daryti ir lipdyti daugumą, kuri leistų konstruktyviai dirbti. Todėl manau, kad kažkokie sprendimai bus priimami ir kadriniai, ir politiniai. Ir socdemam tik palinkėčiau, kad jie turėtų susiimti, susigriebti ir galvoti politiškai, atsakingai, nes gali būti taip, kad bus kaip Vilniuje ir Kaune, kur socdemų partija išgaravo iš politinio miestų žemėlapio, nei Vilniuje, nei Kaune, didžiuosiuose miestuose, neegzistuoja socialdemokratų partija. Tai manau, šita veikla, kurią dabar vykdoma, ta destrukcinė veikla, ten šantažo manipuliavimų, jinai veda link to, kad artimiausių laikų jie nepasikeis kursas, gali taip pat atsitikti ir Alytaus mieste. Tai tiek trumpai jau. Nuo balandžio praktiškai mėnesio valdantieji dirba mažumoje,
ir kiek supratau, jie nelabai nori tos daugumo formuoti, nes matyt, jiem tai paranku. Mūsų trys frakcijos, Alytaus piliečiai, mūsų frakcija ir Valstiečių žaliųjų frakcija, devyni žmonės šį pirmadienį pasiūlėme socialdemokratų frakcijai padėti formuoti daugumą, nes matome, kad reikia gelbėti situaciją šiandien mieste. Bet, kiek suprantu, mūsų siūlymas gal svarstomas dar, bet nieks nesipuola formuoti ir mano matomai nelabai kam reikia ten. Taip suprantu. Kas dėl šios situacijos kaltas jūsų manimu? Socialdemokratai? Meras? Aš nežinau, atvirai pasakius, kas kaltas, bet kad meras turi, kaip sakant, tvariausią žodį, tai be jokios abejonės. Tai kas šioje situacijoje belieka įvesti tiesioginį valdymą Alytui? Na, žinot, aš tiesiog negaliu pasakyti, kaip ten būna prie tokio valdymo, kaip sakant. Nemanau, kad čia Vilniaus valdžia, kaip sakoma, puls įvedinėti tiesioginį valdymą ar dar kažką daryti, nes turbūt jie ir patys nelabai žino, tokių dalykų Lietuvoje turbūt nelabai buvo. Kiek aš iš patirties tai tikrai negirdėjęs, kad būtų tiesioginis valdymas, kur nors įvedamas. Tai nežinau, ar Vilniaus vadovai, ar Lietuvos vadovai, ar žino, ką tai reiškia ir kaip tai daryti, bet gali būti ir pirmas prezidentas Lietuvoje toksai, aišku, kad gali būti. Bet aš manyčiau, kad mūsų miestui nuo to naudos jokios. Tiesiog mes tris frakcijos norėdami gelbėti situaciją ir matydami, kad su dabartinė vadovybė miesto niekas nenori dirbti, arba daugelis frakcijų, sakykime, nenori dirbti, tai mes turėjom tokią išvadą pasitarę, kad reikia padėti tiesiog vadovams suformuoti taip daugumą, kad galėtų dirbti. Bet vadovai pakol kas jokios reakcijos neduoda, tai neparodo. Tai žinot, sunku ką ir pasakyti apie mūsų, kaip sakant, vadovus ar ten socialdemokratus, nes šiaip daugumą turi formuoti socialdemokratų frakcijai su meru, kadangi jų meras. Taip. Tai aš tiesiog negaliu nieko už juos pasakyti, jūs galite klausti pas juos. Žinot, ką jie galvoja ir kodėl jie nepriima siūlymo, kur labai aiškiai sudėstomės jiems, kaip turėtų būti ir kaip galima dirbti. Ir kad Alytaus miestą žengtų į priekį, o ne kaip šiandien mes matome, eina atgal. Dauguma yra mažuma. Jeigu po rinkimų iš karto buvo paskelbta koalicija, kuri buvo sudaryta iš socialdemokratų, Tėvynės sąjungos, krikščionių demokratų, Alytaus piliečių, Valstiečių ir žalių ir liberalų sąjungos atstovės. Jų pradžioje buvo ir jėgų santykis 17-10. Dabar šis santykis kardinaliai pasikeitė į priešingą pusę. Kodėl? Jurgi. Čia gal reikėtų ilgai aiškinti, kodėl pasikeitė. Manau, kad buvo paprastai vieno sakinio pasakyti. Daug nesusikalbėjimo tarp koalicijos partnerių, neįsiklausimo į koalicijų partnerius ir taip toliau vieni į kitus, aš turiu omeny. Ir manau, tai buvo pagrindinė priežastis. Gal Andrius mano kitaip, nes jis vis dėlto mūsų strateginiais partneriais išliko, jisai nepabėgo. Taip kad aš tai manau taip. Nebuvo susikalbėta, neįsiklausyta ir per daug gal buvo bandyta diktuoti valdžią. Andriau, kokia jūsų pozicija? Panašiai, sakyčiau, kaip ir Jurgio, manau, kad trūko komunikacijos, nes, mero darbas yra ne tik vadovauti tarybai, mero darbas yra sutelti tą daugumą, kuri galėtų priimti sprendimus. Ir jeigu dauguma buvo suburta pasibaigus 19 metų rinkimam, tai jinai tokia išliko tik tais iki šių metų vasaros, ar pavasario galbūt. Anksčiau dar, beje, pasitraukė šiaip jau Alytaus piliečiai, opozicija pasiskelbė, tai aš šiaip norėčiau aiškiai pasakyti, kad nustot naudot žodį jau koalicija, nes koalicijai reikia daugumos turėti, bent 14, tai koalicijos šiai dienai nebėra,
yra bandymai dabar jungtis į įvairiausius šadarinius ir tos lyderystės, matau, imasi nebūtinai meras. Tai nežinau, gal ir gerai, kad imasi, nes stovėti stovinčiam vandenį viskas pradeda po truputį smirdėti. Tai kadangi nėra tos daugumos, tai mes irgi nelaikom savęs nei jokia dauguma, nei jokia valdžia, esam 4 tarybos nariai, kurie beje neturi jokių politinių postų šiuo metu, tai mes ir negalime būti laikomi kažkokios daugumos atstovais, kol nesudėjome parašų, jeigu mus kas nors, aišku, kvies į tą daugumą, ir neįtvirtinsime to parašais po darbais, kuriuos tikimės padaryti per likusią kadenciją. Andriu, tai dėl to kalti socialdemokratai? Oi, socialdemokratai, aš negaliu, žinot, kaltų čia niekada nebūna, arba vienas, arba vienos priežasties nebūna. Turi atsakomybę telkimui ir koalicijos visam apjungimui, ne kas kitas, ne Jurgis, ne Andrius, o meras. Meras, jisai tą mandatą iš visuomenės gavo, jisai tiesiog įrinktas ir ta atsakomybė, nori jis to ar nenori, vis tik yra jo rankose. Tai kol kas nuo vasaros mes turime tokią patinę situaciją, kur iš esmės dirbame, kaip visi laisvėjai mūrininkai, aš vadinčiau, nėra tos daugumos, kuri galėtų bet kurį sprendimą apginti, o kiekvienam sprendimui iš esmės atsiranda nauja dauguma, tai taip ir gyvenam. Meras gaisro metu, garsiojo gaisro metu, pozicionavo savo tvirtą charakterį, kaip viskas gerai buvo vykdoma ir viskas buvo daroma jo rankomis, bet eigoje matom, kad to stuburo ir tvirto charakterio nėra. Ir galimybių, o galbūt ir kompetencijos apjungti į komandą nėra. Kokia jūsų nuomonė jų kitų klausimų? Aš manau, kad šiuo atveju galbūt jums nepritarsiu. Aš manau, kai tik gal per daug, kaip čia pasakyti, turimas stuburas ir per daug bandoma padaryti to, ko reikia man, ir ta prasme, manau, kad ir Andrius pritars. Ir nuo ko pradėjau, kad vis tiek turėtų būti diskusija. Aš kažkada irgi būdavau, ir dabar esu užtvirtą ranką, to niekad neslėpiau, bet iš kitos pusės, kai aš dabar juokauju, kaip čia pasakyti, smegenų reikia turėti rasti kompromisą, o sukelti konfliktą kiekvienas, atsiprašau, tiesiog nemetrį pasakysiu, kiekvienas asivas gali. Tai aš manau, kad nuo ko ir pradėjau, Andrius, manau, tam pritarė, kad reikia kalbėtis ir susikalbėti. Ir man, pavyzdžiui, užbėgdamas už akių pasakysiu, ar konservatoriai, ar Česlovas Daugėva, jeigu mes sutarėm dėl bendro darbo, dėl pozicijų, tai man jokio skirtumo su kuo eiti į priekį. Ta prasme, pas mus prasideda, kaip man tas patinka, šitas nepatinka, anas taip sakė, ant manęs kitas kitaip pasakė, tai jeigu taip galvotai, aš iš vis turėčiau tikriausiai čia sėdėti apsiverkęs, kiek ant manęs kas pasakė ir pasako, ar yra akis už nugaros, bet aš manau, reikia perbėti per save. Ateinam, visi deklaruojam, pabaigsiu, ta prasme, deklaruojam, kaip dirbsim miestui. Tai darbo miestui, aš girdžiu šnekas, bet tiesioginio darbo miestui, negražiai pasakysiu, aš nelabai išvelgiu. Ta prasme, bet čia ne vien socdemai, ne vien socdemų problema, nes kai kas kelia didelius reikalavimus, sakykim, per didelius, tai vis tiek turi viena pusė biškį nusileisti ir kita pusė, aš jaukiuosi, kaip apie mane sakydavo, kažkada tikriausiai visi žino, kad su štų durniam nesustarsi. Taip, bet aš jaukiuosi, tai jeigu ateina žmogus į tą poziciją, kad su štų durniam nesusitarsi, tai sunku su juo sustarti, nes ateina, nekeičia nuomens, atėjo, pasakė ir kai kirių nukirto. Drįstu pasakyti, kas su manim tarėsi, visi žino, susitarė. Nes moku ir nusileisti, moku perlipti per save, to linkėčiau ir visiems kitiem tame tarpu negražiai pasikipyti ir merui to linkėčiau. Perlipti kartais per save, per savo ambicijas ir tiek. Kokia jūsų pozicija, Andriu, tuo klausimu? Tai mes čia turbūt apie tą patį ir toliau šnekam, bet žiūrėkit, mūsų atstovo, kuris buvo vicemeru, neliko miesto taryboje, manau, kad jis buvo atleistas tikrai ne dėl to, kad ar blogai dirbo, ar kitų priežastys, tiksliau buvo kitos priežastys. Ir, galbūt ta kita pusė, aš taip pajaukausiu, stengiasi padėti merui suklyjuoti naują daugumą, kai nelieka tiesiog jokių svertų laikančių tą likusią koaliciją. Tai vis tik grįšiu prie to, kad, mero tai yra prerogatyva būrti, galbūt atsiras, aišku, ir kitų tarybos narių. Čia Česlovas, girdžiu, Daugėla bando būrti. Įdomus, aišku, pasirinkimas piliečių frakcijos kartu su jais klyjuotis, tai jau jie tegu paaiškina, kodėl jie to nori. Bet mes iš tikro galim dirbti tiek opozicijoje, tiek pozicijoje, tik tai noriu priminti, kad sekmadienį įvyko rinkimai. Ir
kaip duotą realybę reikėtų priimti, kad na, bus valdančioji partija pasikeitė Seime. Taip, tai kažkiek Jurgis dirbęs pats meru gali pasakyti, kiek priklauso nuo Seimo darbo ir kiek nuo priklauso nuo vyriausybės miesto, to pačio regiono sėkmė. Tai jeigu mūsų paslaugų reikės kažkokiai daugumai, tai mes mielai na, svarstysime tokius variantus ir žiūrėsime dėl kokių darbų, bet jeigu nereikės, tai na, nereikės, tai mes dėl to labai neipyksim, neiliūdėsim, dirbsim tiek, kiek galim dirbti. Taip kaip mes girdėjome iš pokalbio, kur Česlovas Daugėla atvirai pasakė, jog kalbam apie naująją valdančiosios mažumos koaliciją, kurioje būtų Česlovo Daugėlo vadovaujama frakcija, Alytaus piliečiai, Valstiečiai žalieji. Kaip manote, ar pavyks jiems susitarti? Aš tai manau, kad jau jie, kiek žinau ir kiek susidūriu, tai jie pakolkas bent visos tos trys frakcijos yra susitarę. Ir jie dėsto vieningai ir ką sako Česlovas, tai aš jau esu girdėjęs iš principo ir iš kitų dviejų frakcijų vadų, bet iš kitos pusės aš tai manau, kad tikrai nėra, kaip čia pas, nereikėtų atsiriboti ir užsidaryti, nes praktiškai būna kategoriškai, man su tais nepakaliu, su tais nedirbsiu, ta prasme ir taip toliau, aš nenorčiau konkretizuoti labai, kas ką sako, tegu jie patys pasako, aš tai neslėpsiu, aš atsakau save, mano ir frakcijų ir visur nuomonė yra tokia, kuo jeigu sutinka su mūsų pagrindiniai nususitarėm dėl būdų ir metodų, kaip eisim į priekį, ką padarysim miestui, kaip tai darysim, tai man su visais pakeliui. Adė. Žiūrėkit, ta kita pusė, sakot, susitarė. Tai iš patirties jau, na dar aš nesu čia ilgai tarybos narys, 4 metai beros, tai yra, bet iš savo jau patirties galiu šiokias tokias išvadas padaryti. Susitarti ant popieriaus ir susitarti realybėje, kai klausimai eina, tai yra na, du skirtingi dalykai. Tai aš labai norėčiau pamatyti, dėl ko susitarė, aišku, tie 9, tada man būtų... Na nu, taip, Geravičiaus valdymo metu buvo jiems lengviau, kada 14 vienu įpūvį keldavo ranką. Jo, bet žiūrėkit, sako 9 susitarė, tai jeigu jie turi kažkokią sutartį, būtų, na, kad būtų apie ką kalbėt, būtų įdomu pamatyti. Nes aš kaip ir sakau, ateis į tarybą su savo susitarimais ir ateis klausimai, kurie na, nebus populiarūs, o tokių nemažai manau, kad bus, nes visa COVID-o, visa šita situacija, na, mūsų biudžete na, jau ne vieną skylę išaudė ir jos tik didėja. Tai jeigu kažkas įsivaizduoja, kad per biudžetą čia galbūt kažkokius reikalus galvoja pasidaryti, pasitvarkyti, tai turiu nuvilti, nes reikės tik tais gaisrus gesinti, bet jau perkeltinė prasme. Nes na, trūksta tiek socialinius reikalus, trūksta ten tik ir švietimo bendruomenėm reikės iš esmės na, peržiūrėti tam taip, tikrus dalykus. Taip, apie biudžetą mes pakalbėsim dar. Ir tokie pat klausimai, kurie vis tiek manau, kad sugrįž kaip švietimo tinklo pertvarka, tai nežinau, dėl ko jie susitarė, tai sunku komentuoti. Miesto savivaldybėje eilinis gaisras politinėme gyvenime. Praėjusį penktadienį registruotas merui Nerijui Cesiuliui adresuotas 9 tarybos narių pasirašytas reikalavimas atšaukti laikinai administracijos direktorių Giedrių Šimą. Iš pareigų ir vietoj jo paskirti kitą asmenį. Socialdemokratai, kaip suprantu, nenorėtų paleisti šios posto iš savo rankų. Ar turite nusimatę žmogų? Čia dėl žmogaus tėvelė atskira diskusija. Bet kad tą postą, aš visą laiką sakiau, kad tas postas turėtų priklausyti socdemam ir to niekad nenigiu. Vis tiek čia vieša tokia diskusija, sakykime, ir mūsų partinė ten tarybos ir kur nors ir va diskutuojant su kolegom, bet kas tas žmogus, tai aš manau, kad tai turėtų tikti visų pirma, tai ne todėl, kad nori, bet turėtų tas žmogus tikti bent 14 tarybos narių, įtikti, patikti ir tikti. Kita pusė, ne, nu, kaip čia pasakyti, jis neamžinas, jeigu jis nedarys to, ko reikia, gyvenimas parodė, ir nedirbs taip, kaip reikia, tai aš drįstu pasakyti, kaip, nu, bus interpeliacija ir bus išvytas. Tai grubiai sakau, supranti, tai aš suprantu, kad ta vieta tai nedovanėlė. Šiai dienai, tegu niekas ant manęs nepyksta, ta vieta, pavyzdžiui, direktorius vieta, apie kur čia daugelis diskutuoja įvairio tą temą. Tai mano supratimu, šiai dienai daug sudėtingesnė ir daug sunkesnė, tegu nepyksta meras, vicemerai nepyksta, tai labai sudėtinga vieta. Tai visais mano supratimo, nu, visais vaikais, politikų būtų lengviau negu ūkininkų jokiuose supranti. Gaila, kad Vytauto Jastramsko šiandien nėra, jis galėtų pasidalinti. Vytautas, aš manau, tikrai man pritartų, nes mes ir būnant, kaip čia pasakyti, mes buvom pozicijoje, esam nekartą su juo diskutavę ir ta prasme, nu, mero buvo lengviau dirbti ir ta prasme, ugnį priimdavo kas,
daugiausiai Jastremskas, tai tam, aš, nu, kaip pasakyti, dažnai mūsų nuomonės ir Vytas tą sako, na, kartą susitikimė, sako, dažnai mūsų nuomonės susikirsdavo, bet viena, žinau, aš jeigu su Vytu pasišnikėjus, pasakė savo nuomonę, aš jam pasakiau savo nuomonę ir žinom, kad aš jokios, aš ne savo žodžio šeimininkas, jeigu pasakiau savo nuomonę, aš ją labai sunkiai keičiu, nors pas turiu priežodį tik vailys ir nubilės, jas nekeičia, bet tai turėti argumentus reikia, kad aš pakeiščiau savo nuomonę, kurią pademonstravau, įsakiau ir taip toliau, ir aš linkęs, aš visą laiką sakau dar paskutinis toks sakinukas, man mano žodis daug daugiau už parašą kartais, nes čia susirašom susitarimus, ten čia neprisiek ir taip toliau, prie konstitucijos ranką deda, po to vėl šia, atsiprašau, mala, ir tu turi klausytis ir taip toliau. Tai aš manau, kad pagrindinis politikoje reikalas laikyti susitarimų, laikyti savo įsipareigojimų ir duoto žodžio. Ko aš nelabai, ką aš nelabai išvelgiu? Mes kalbam apie tai, ar turit naują kandidatą, kas galėtų pakeisti? Nu, tikrai turim ir tikrai aš manau, kad jų yra, sakykim, net ne vienas, nes partija, ką jie neturėtų kandidato, sakykim, nesuras kandidato į direktorius, partija konservatorių, kaip gali susidėmi neturėti kandidato į direktorius? Galbūt galėtumėte vardinti jį? Nu, aš manau, kad yra... Tokių įgaliojimų neturiu, nes vis tiek negaliu šnekėti visos frakcijos vardu. Turėtų tą dalyką, mano supratimu, ir teikia ir vicemerus, ir direktorius, ir visa kita teikia meras. Tai aš manau, kad mero prioritetyva būtų įvardyti, bet aš dar pasigaliu pasakyti, aš jums pasitikiu. Jeigu mane meras pasiūlys, aš eisiu ir dirbsiu. Ta prasme, jeigu meras pasiūlys, nes pačiam save pasiūlyti neišeina, ta prasme, gal ir labai norėčiau, pajuokausiu, ta prasme, bet pačiam save siūlyti neišeina. Turi Tik tai jeigu mes sudarom koaliciją, tai man visų pirma yra koalicijos, nu, turi, kaip tu dirbsi, neturėdamas palaikymo. Aš niekaip nesuvokiu, kaip gali direktorius, nu kiek, kad dabar nebuvo, nu gerai, sakykime, dėl direktorių, tikrai neturi nieko prieš, bet ir Andriu žino, ir aš žinau, visi žinom. Nu, jis iš pirmo karto nepraėjo, priejo iš antro karto į tuos vaikinuosius, kiek tempi. Ta prasme, vadinis daugumos jis neturi, jo nesvarbu, devyni tai atrodo nedaug. Bet iš kitos pusės aš žinau, kas yra slaptas balsavimas. Ir viena iš neka į akis kitai padaro už nugaros ir kaip tau, bet už tai tas balsavimas aš jį labai vertinu. Tu gali elgtis pagal savo sąžinę. Nuėjęs balsuoti, ta prasme, slaptam balsavim, jeigu jis iš tikro slaptas, ta prasme, žinai, tai, bet tai va tas yra svarbiausia. Ir eiti, pavyzdžiui, neturint palaikymo koalicijos partnerių, direktorius, tai gali tik kvailys. Aš savęs kvailų nelaikau ir manau, kad eičiau tik tokiu atveju, jeigu žinočiau tiksliai, kad mane palaiko koalicijos partneriai. Per pastarosius mėnesius interpeliacijos buvo pareikštos administracijos direktoriui Rolandui Joniui, jo pavaduotojai Neringai Rinkevičiūtei, kiek vėliau pareigų neteko ir vicemeras Šarūnas Klėgeris, dabar atėjo į Legėdriui Šimui, ar tai neteisingai pasirinkta mero komanda, nekompetencija? Nežinau, kaip Andrius masto, aš manau, kad dalis tiesos jūsų teiginyje yra. Viskas, matot, ne vien į kompetenciją viskas susiveda. Kartais būna, aš ką jau bandžiau pradžioj sakyti, nu, kažkas netai pasakė, netai pasižiūrėjo ir taip ir prasideda keršto akcijos vadinama. Žinot, man tas veidas nepatinka, su juo nedirbsiu ir taip toliau. Manau, kad tai yra labai klaidingas požiūris politikoj. Ir aš visą laiką sakiau, Andrius, ten žino, mes, pavyzdžiui, kaip aš juokiuosi, dabar turėtų būti strateginiai partneriai, bet kai mes dalyvavom rinkimuose, tai mes tipiškinu kaip priešiškos stovyklos. Ir kiekvienas stovi už savo, už nori laimėti valdžią, nori užimti, nu, sakykim, tiesiai išvies ir tuos postus. Dėl ko einam į valdžią? Todėl, kad realizuoti savo pažadus. O kaip gali realizuoti pažadus, neturėdamas posto, ar taip toliau, kai mano aukšto lygio politikai dėsto, kad jie tik dirbs tik tautai ir taip toliau, tai mane juokina. Gal jaunimas gali tuo patikėti, aš taip nemanau. Turi būti įrankiai rankos, o įrankis rankose vadovybės, tai yra vadovybės užmimo postai. Ministras, ten savivaldybė, ten meras, direktorius, direktorius pavaduoti ir taip toliau. Tai aš tikrai taip mąstau ir savo mąstymą tikrai nepakeisiu. Ir manau, tie, kurie dėsto, kad jie dirba tik iš idėjos, nu, idėja yra viena, realizuoti tą, ką man tai idėja viena. Jeigu aš pažadėjau, tai aš turiu tai realizuoti ir ieškoti būdų ir metodų, kaip tai padaryti. O padaryti turi su patikimai žmonėm. Ir jeigu tu jis nepasitiki, to nenueisi. Ačiū, Andriau, o kokia yra jūsų pozicija tuo klausimu? Tai manau, kad čia daug kas susisieja, žiūrėkit, praeitoje kadencijoje socialdemokratai keturiesi buvo opozicijoje, bet net ir tokią stiprią daugumą pačiam gale sugebėjo vicemerus atleisti. Tai šioje vietoje manau, kad tos daugumos nebuvimas tiesiog, na, opozicijai, nežinau, tu būtų labai tinginiai opozicija, jeigu nesijimtų šitų procesų. Tai nemanau, kad čia nekompetencija ar dar kažkokie dalykai, manau, kad tiesiog yra svertai buvo išnaudoti ir jėgos persvarą pasikeitė.
ir tie procesai vyko, kokie vyko. Dabar aš dar šiek tiek prie ankstesnio klausimo, kurį Jurgį uždavėt, ar tai socialdemokratam turėtų likti direktorius. Žiūrėkit, dabar, na, matyt, visi stebėt po rinkimų, kaip vyksta formavimas Seime ir koalicijos. Be jokios abejonės. Taip va. Tai ką Ingrida Šimonytė kalba, tai pirmiausia, sutarkime dėl darbų, tada suraskime žmonės, kurie galėtų tuos darbus vykdyti. Ir tai ar būtų ar Jurgis, ar Petras, tai čia tada pasidalinimas yra, na, įvairių metodų yra. Gali būti pagal kompetenciją, gali būti pagal mandatų kvotą, gali būti pagal visai kitus susitarimus, kaip, na, kas kokie patyrę derybininkai yra. Tai aš tik tais, na, galiu, nežinau, ar užjausti, ar pasidžiaugti, jeigu socialdemokratai ryšis ir teiks direktorių patys, tai jie turės ir merą, ir direktorių, ir vicemerę. Tai vadinasi, prisiems arba visą atsakomybę, arba, na, nežinau, turėtų būti kažkokia labai stipri dauguma, kurie nenori nieko patys teikti. Ir tai tada klausimas, kiek ta dauguma vėl bus tvari. Tai, nežinau, o tokį mano pamąstymą. Neringa Rinkevičiūtė. Po interpeliacijos buvo atleista, praeina kelios savaitės ir vėl priimama į savivaldybę. Kaip vertinat šį faktą? Aš nieko blogo iš karto užbėgau už akių, pasakysiu Andriu, aš tai nieko čia blogo neišvelgiu, nes yra įstatymo raidė, jinai kaip yra valstybės tarnautoje, teisė sugrįžti, aš kiek suprantu, kiek, kadangi pats valstybės tarnautoje pakankamai ilgai dirbu, jinai jį buvo atleista ne iš skyriaus vedėjo pareigų, o buvo atleista iš direktoriaus pavaduotojo pareigų. Tai man du, bet Andrius tikrai, jisai tikrai yra juristas, aš tiesiog jau, aš tik po teismus pasitampęs ir vadybą baigiau šiek tiek ir taip toliau, bet aš manau, kad jinai sugrįžo teisėtai, kai kam tas labai mes nepatinka. Mes nekalbam apie teisėtumą, mes kalbam apie patį faktą, jog žmogus, kuris praėjo interpeliaciją, kuriam buvo pareikštas nepasitikėjimas, staiga vėl grįžta atgal, ir dirba. Aš labai atsiprašau vedančio, kad taip nutraukiu jūs. Jeigu jinai būtų sugražinta, būtų teikti ir sugražinta į direktorius pavaduotojo pareigas, tai aš manyčiau, kad čia būtų tarybai, kas nubausavo, kad ją nuimti spjūvis į veidą, bet jinai grįžo prieš tai turėtas pareigas ir nemanau, kad čia kažkas tai blogo, jau abiau, kad aš gal kai kam labai nepatiks mano požiūrėti, bet jinai yra kompetentingas žmogus. Jinai gaudosi tikrai ir biudžete, ir kaip pristato klausimus, aš žiūriu, taip toliau. Bet aš taip sutvertas. Man gali labai nepatikti kaip asmenybė, kai aš juokau, nepatikti veidas, bet aš, man pagrindinis dalykas, sprendžiant miesto problemas ir taip toliau, ir kompetencijos klausimas. Kiek tu sugebi, ta prasme, pateikti save, išreikšti tą, ką tu nori, ir čia nepasuptis. Jeigu ateina kažkas pristatinėja klausimus ir nemoka pristatyti, kiek pas mus būna, ir net ir mūsų kurių atrodo visi ten pakankamai patyrę diskusijų. Ir ateina žmogus, kuris, pavyzdžiui, jinai pristato klausimus, nu ir praktiškai, jeigu paklausi, vėl atsakė, ir aš mėgstu ginčytis, bet jinai, ta prasme, yra kompetitinga, ir aš tuo nebijoju. Tai atsisakyti kompetitingo žmogaus paslaugų todėl, kad jinai kažkur netiko, neįtiko, netai padarė, tai vienas dalykas, bet kitas dalykas, nu kaip mes bet kompetitingų dirbsim. Kas gal žino, ir jeigu tik politiškai vadovausime. Tai čia iš esmės Jurgis nemažai pasakė, aš pritariu, nes iš tiesų jinai dirbo prieš tai valstybės tarnyboje ir buvo valstybės tarnautoje. Administracijos direktorius pavaduotojas, na, kaip nori žiūrėti, yra visiek politinė figūra, kurią paskiria taryba. Tai jinai, na, prarado tarybos narių pasitikėjimą, jinai grįžo pagal įstatymą į valstybės tarnautojų rezervą ir jai buvo patikėtos tos pareigos, kurios, na, buvo prieš tai jos vadovavimas. Tai, čia teisinė prasme, tai iš vis nematau čia net apie ką diskutuoti, tai yra taip kaip yra, o čia kažkokias kitokias išvadas ar ten, jeigu, na, ne per teisinę pusę žiūrėti, tai manau, na, kiekvieno savo, tegu darosi, jeigu čia taip, jeigu toks klausimas yra. 500 000 eurų skirtų Alytaus ligoninės chirurgijos skyriaus remontui. Remonto darbams buvo gauta iš vyriausybės. Ir tie pinigai buvo paruošti tam, kad jie pasiektų būtent tą chirurgijos skyrių. Nejaugi niekas dėl to neturi atsakyti, vėlgi žvilgsnis krypsta į merą. Aš užbėgsiu už akių, Andriu, jūs tikriausiai pasakysite, kad kitaip, bet iš principo, manau, jau atsakė, jau mes atpirkimo vačius radom, sakykime, direktorius buvęs, ir, ta prasme, kitų pagrindų jūs puikiai suvokėt, kad tuo pagrindu tiek buvęs direktorius, tik pavaduotojai buvo atleista, todėl, kad aš nežinau, aš kiek suprantu ir kaip dirbau ir kur dirbau, negalėjo skelbti konkursą 2,4, kai turi 1,5, supranti ir taip toliau. Tai nuo pat pradžios buvo nuėta klaidingų kelių. Dabar kas už tai atsakingas, kaip vaikščiojo mechanizmai, mes savo politinį požiūrį tai taryba pat demonstravo, atleidom tuos žmonės, kuriuos mes vaikėm, kad netinkamai vykdė savo pareigas, bet iš kitos pusės
įsiaiškyti, kas už ko ir kaip, tai aš visą laiką, gal nepatinka STT, FNTT, aš reikiu, kodėl aš turėčiau dirbti jų darbą, yra jų darbas nustatyti, kas pažeidė įstatymus, kodėl pažeidė, kokie vyko susitarimai, kokios diskusijos ir toliau. Tai žinau, kad su tavo tokiu požiūriu tikriausia neusitraukit didelės malonės nei prokuratūros, nei STT, nei FNTT. Bet mano požiūris toks, kiekvienas darykim savo darbą. Ir ta prasme, man į tą klausimą galutinai neatsakyta. Gal kitiem buvo atsakyta. Aš manau, kad kaip ir įvardinau, nu, atpirkimo ožiais buvo padaryti šitie du. Tai, bet čia man tik atpirkimo ožiai. O aš manau, kad problema yra giliau. Andriu, kaip jums atrodo tai? Aš labiau mėgstu žiūrėti ne tai, kas buvo, ką toliau daryti, bet na, vis tiek, jeigu grįžtant prie tos temos, tai didžiausia mano klaida buvo, kad na, buvęs direktorius, kai turėjo sąmatą prieš akis ir matė paskaičiavimus, kiek ta na, iš tikro galėtų kainuoti, netėjo tą patį mėnesį į miesto tarybą paklausti, ar na, galėtumėt skirti desnį finansavimą, nes tikėtina, kad galbūt viešų pirkimų metu mes tikrai gal sutaupysime, gausim mažesnį pasiūlymą, bet tiesiog faktą turėdamas ir įsakymą darydamas, kad na, pirkimų vertės skaičiuomosios kainos yra didesnė, jis turėjo ateiti ir paprašyti. Na, jisai, nežinau, dėl kokių priežasčių nepaprašė, paleido tą pirkimą ir po to viskas išsirutuliojo, kaip išsirutuliojo. Dabar klausimas, ką toliau daryti. Iš tiesų, jeigu na, naujai daugumai, kuri čia susiburs, reikės ir mūsų konservatorių paslaugų, manau, kad na, tikrai ir aš pats galbūt, jeigu reikės, važiuosiu į Vilnių kalbėtis ir na, naujos daugumos ir naujos koalicijos, kuri jau Seime susiformavo, tiesiog prašyti, aiškinti, įrodinėti, kaip mums svarbu yra šitas na, chirurginės skyriaus remontas, na, nes neveltui mes patys, mūsų frakcija didžiausia turbūt indėlį ir padarė, kad atsirastų šitą eilutę biudžeto praeitų metų, milijonus. Šių tiksliau metų biudžete. Tai mums tikrai skauda ne dėl to, kad čia kažkas kažkur kažką politiniam atsakomybėm, bet man svarbiau, kad būtų darbai padaryti. Tai aš tikrai na, dėsiu pastangas, kad atsirastų tą. Kaip turiu, Andriu. Pritariu požiūrį. Kas mūsų laukia ateityje? Artėja biudžeto planavimas, svarstymas ir jo tvirtinimas? Matai, aš kaip visą veiką esu, kaip aš visi jokauju, esu tikrai cholerikas, kartais pasikaršiu, bet visų pirma, tai esu optimistas ir realistas. Aš manau, nemačiau nei vienos, kaip kad liktų be valdžios, ta prasme, nebūtų, gali būti mažumos valdžia, gali įvairiai, bet nemačiau nei vienos savivaldybės, kuri neturėtų valdžios. Čia buvo kliedesiai apie tiesioginio valdymo įvedimą, tai man tai yra kliedesiai. Mes ne tiek kvailiai ir ypatingai, manau, meras ne tiek, atsiprašau, kvailas, kad iki to daitume. Nori, nenori, teks susitarti, teks dirbti dėl darbo kokybės bus matyti. Nes aš iš tikro manau, kad labai priklauso nuo to, kas, kaip pasakyti, strategija yra tarybos. Bet realizavimas, taktika ir visa kita yra administracijos. Ir labai priklauso, kaip tai bus realizuota. Ir va, ką Andrius sako, nu aš tikrai nesikabinėjau, nes prie savo išvis būtų kvaila viešai kabinėtis. Bet turint prieš akis skaičiukus ir visus dalykus, ir atneteiti, aš tikrai esu sakęs ir saviem, ir svetimėm, esu tą patį sakęs ir miestui, galiu pasakyti, visų pirma, tai buvo du variantai, arba paskelbti konkursą 1,5 milijono, paskui ieškoti lėšų, arba lengvesnis variantas, kuris sako Andrius, atėnė į tarybą jau davė milijoną, tai dar duosim dar 900 tūkstančių, numatysi kažkokiu būdu, aišku, biudžetas neguminis, bet iš principo tai buvo, man tai, kad todėl, kad ilgai dirbau ir tuo direktoriu dirbau ligonės ir medikas esu, aš tai tikrai rankas visą laiką, kur liečia ligonė, reikia reparatūros ar ką nors, aš galiu vėl. Kažko nevertinti, kažko nemėgti, bet tai ne per žmogų reikia spręsti, čia organizacijai reikia, čia institucijai reikia to, tos, pavyzdžiui, tos skyriaus remontas tam būtinas. Ir jo, kai sužlugdyta, aš manau padaryta, čia sako, kad nieko, aš manau, kad didžiulis nuostolis padaryta miestui, o dar didesnis nuostolis ligoninį padaryta. Dėl šito tai niekam tikriausiai nekyvo klausimų, bent aš tai taip mastu. Tai dėl biudžeto dabar, ar ne? Taip. Tai dėl biudžeto aš pačioj pradžioj laidos kalbėjau, kad na, biudžetas tikrai bus įtemptas ir ta daug. Jolab, kad per COVID ir nebesurinkami. Tai ir GPM nerinkam, ir kitų mokestinių, ten ir nekilnojamų žemės mokesčių nerinkimų. Tai to nerinka ne tik mūsų savivaldybė, to nerinka, man atrodo, apskritai visos savivaldybės. Ir klausimas ne tai, kad čia pinigų lietus kažkam pradės lyti, bet na, reikės žiūrėti visas aiškiai eilutes, kur mes na, galbūt dar galime, kur anksčiau sau leidome kažką veikti ir kai yra geri laikai gali sau leisti, tai reikia kartais peržiūrėti tuos dalykus, kad na, bent jau bazinius poreikius užtikrinti gyventam, kad na, ir socialiai atsakingi būtume, ir silpniausius paremtume ir taip toliau. Tai mes iš tikro konservatorių frakcija niekada nebėgome nuo sunkių sprendimų ir na, tikrai laikas įrodė, kad na, net ir nepopuliariais sprendimais galime, jeigu to reikia miestui ar to reikia valstybei, galime na, prisidėti, bet bet kaip ir sakau, na, meras ar nežinau, gal kiti tarybos nariai suburs tą kitą daugumą
ir išgyvosi šitą, na, gruodžio sausio mėnesį svarstamą dokumentą kaip miesto biudžetas. Tai aš tik palinkėsiu sėkmės, nes iš tikro iššūkių ir susitarimų ir bemiegių naktų, manau, čia prireiks labai daug, kad, na, mieste būtų užtikrintas sklandus gyvenimas. Bet daugumos susitarti dėl paties biudžeto tvirtinimo praktiškai nematau variantų. Aš tai matau, aš nuočiai pasakysiu visą laiką, kai jokios yra žaidimai, kai aš vedau, ir jūs tą puikiai, kai žiniasklaidos atstovas tikriausiai žinot, kad yra žaidimai po kelimėlių, vadinasi, ta prasme tai. Kai nuvėjai, pasišnikėjai, susitirė, būno kan ir sakė pačioj pradžioj. Nu, kiekvieną kartą suformuojame kiekvieną klausimą, kiekvieną jau tai nauja dauguma. Tokis būdas yra, aš jį žinau. Tai, bet tai yra labai kvailas ir, ta prasme, ir labai trumpalaikis ir trumparegis toks būdas. Bet kad mes patvirtisim biudžetą, tai mes jį patvirtisim. Jis bus geras, blogas, bet aš patvirtinu vienoje, kur Andrius sako. Vienas dalykas, kai tu atsileidęs diržą ir gali kiek nori, kitas dalykas, reikia galvoti, kuris klausimas strategiškai svarbesnis ir jeigu tų lėšų yra mažai. Aš jau tą patyriu, kai atėjau į merus, tai buvo, juk puikiai žino, 23 milijonai buvo snorio mūsų, vienintelė savivaldybė kiek tiek buvo. Bet vis tiek žiūrėjom... Sugebėtų susišleisti per savo valdymą? Prarastas. Ne, prieš mane prarado tuos visus. O po to kažkaip sugebėjom gyventi, eiti į priekį ir tiltas ir gatvės ir viskas buvo sutvarkyta. Todėl, kad ieškai ir negali mėtyti, ar dar kažkada su Dobilo pinuodau, aišku, buvom tada mes opozicijoje, atsiprašau. Dobilas buvo vadas, tai aš sakydavau, nu, ar kas svarbiau, ar mokyklos stogas, sakykim, varvantis už, ar ten kažkam dažnai, biškį nueiti lengvesniu keliu. Aš manau, tai visą laiką gal todėl, kad kaimietukas esu. Manau, kad o kaimiečiam į kraują augia, kad žinai, jeigu mano stogas keuras, tai aš nepirksiu automobilio, kai aš juokdavosi gyvenau bendrabutį, vienis nukreipimas, gyvenau bendrabutį, Putinukai medikų žino, kur bendrabutis buvo ir stovi po gyvena bendrabutį, o prie durų stovi Mercedes'as ar Bembas, tokių buvo. Tai man yra absurdas, nes ta prasme, tai tu pirmoji susitvarkyk stogą virš galvos, aš taip mastau. Kitas, bet kiekvienas vaisvas, jeigu jam svarbiau Bembas ar ten Mercedes'as ir jam tinka, ta prasme, gyventi bendrabutį, tai okei, aš mastau kitaip. Kai kita pusė, kai kolegos, nu nesvarbu, žmonės, visus metus arė, paskui nuvažiuoja, pagyvena dvi savaitės, penkių žvaigždučių viešbutį ir po to gyrėsi ir kaifuoja. To. Tai aš jaukiuosi, pas mane namuose 5 žvaigždučių viešbutis ir mylučiais nereikia, žmona turi viskas labai plėts. Taigi šiandieninėje studijoje viešėje Jurgis Krasnickas ir Andrius Jūdžas, ačiū Jums, susitiksime lygiai po vienos savaitės.